Visą darbo dieną praleidę prie kompiuterio, anaip tol nedžiuginame savo stubro, mat jam tenka didelis krūvis. Ergoterapeutai dėl to darbo mesti žinoma nesiūlo, bet ragina atkreipti dėmesį į kelis svarbius dalykus, kurie 8 darbo valandas stubrui ištverti padės lengviau. Nėra atrasta vieno visiškai tokio unikalaus metodo, kaip sėdėti ir visada bus stuburas sveikas. Taip nėra, nes mes nuolat, žmogaus organizmas kiekvieno yra skirtingas, dar vienas dalykas. Kiekvieno yra raumenų, fizinis tas pasiruošimas yra skirtingas, bet tam tikri tokie kanonai bendri yra. Tai reiškia, kad vėl kėdė turėtų būti tvirto paviršiaus, minkšto venkime, turi turėti atkaltę. Galėtų būti ir paminkštinta. Vėlgi juosmenį remiam iki menčių, maždaug menčių pabaigos į atramą. Sėdmenys pilnai padėti, kojos atramtos į paviršių, sudaro 90 kampą per kelius. Skiria dėmesio tinkamai sėdėjimo padėčiai, nepamirškime ir galvos padėties. Venkit kompiuterio, ar kompiuterio, ar pačio ekrano, tos padėties, kada jisai stovi kažkur kampu ir mes turim gražiai pasisukti. Tarkim, kojos mūsų ten, o mūsų veidas ten. Tai šita problema yra labai didelė, kada, ten, tarkim, biure susistato kompiuterius kažkur, jis iš tikrųjų monitorius turi būti tiesiai mums prieš akis. Tada mes nenulenksim nei galvos per daug, nei ją pakelsim, nes vien tik tai kaklinės dalies slankstelių pakitimai gali sukelti aibę didelių problemų. Ir žodžiu, labai labai svarbu, kaip kokiame aukštyje yra tas monitorius. Norėdami išvengti rankų pirštų tirpimo, riešo tunelinio sindromo, Reino sindromo ir paties stubro bėdų, reguliariai ilsinkime rankas. Valanda su pele, padėta ranka, visas dilbis padėtas ant paviršiaus ir dirbam. Ir valanda, kada kaba ranka. Ir dirba tik taip pirščiukai. Tai čia taip nereikia jau žiūrėti sekundę į sekundę, bet dažniausiai reikia keisti padėtį. Dabar vėl valanda darbo, 10 minučių pozos tos padėties pakeitimo. Reiškia, judam, vaikštom, pasidarom pratimėlius, būtinai tempimo pratimai. Visada rekomenduojama daugiausiai tempimo, ne jėgos, ne kažkokius ten ištvermės, o tempimo pratimai. Nes mūsų raumenys jie per laiką, per darbą, jie susitraukia, jie nebemoka atsipalaiduoti, įsitempia. Nuo tam tikros padėties pavargsta, tai jos įtempiam ir mes stengiamės jau išmokti atpalaiduoti. Labai svarbus tas dalykas yra. Valandą praleidus prie darbo stalo ištaikyti porą minučių stubro ir rankų poilsiui biuro darbuotojams įveikiama užduotis, o ką daryti tolimųjų reisų vairuotojams, kurie sėdė prie vairo, sustoti gali tik po kelių valandų. Rekomenduojama bent į 4 valandas daryti kažkokią pusvalandžio ar valandos pertrauką. Ergoterapeutė pateikia paprastų pratimų, kurie padės pailsinti stubrą ir rankas tiesiog prie darbo stalo. Pratimus galima atlikti ir stovint, ir sėdint. Pirmas pratimas. Vieną ranką nuleidžiame ir atpalaiduojame, o kitą dedame ant priešingo peties ir keliame alkūnę į viršų bei leidžiame žemyn. Antras pratimas. Dedame ranką už kaklo, alkūnę vedame į šoną, užlaikome ir grįžtame atgal. Kitas pratimas. Tiesiame ranką prieš save, delnu tarsi bandome ką nors nustumti, kita ranka pirštų galiukus tempiame į save. Ranką išlaikykime tiesę. Turėtume jausti tempimą riešę, alkūnėje, o jei turime stubro bėdų, netgi ir petyje. Išlaikyti turėtume nuo 15 iki 30 sekundžių ir nepamiršti kvėpuoti. Įkvėpti per nosį, iškvėpti per burną. Paskui atpalaiduojame rankas. Dar vienas pratimas. Viena ranka nuleista, kita keliame už galvos, mūsų plaštaka būtinai turi pataikyti į tarpumentę ir leistis gilyn. Galvą ir nugarą išlaikome tiesiai, neriečiame pilvo. Tempiame nuo 15 iki 30 sekundžių, galima ir daugiau. Nepamirškime kvėpuoti. Paskutinis tempimo pratimas riešui ir delnui. Stačią alkūnę dedame ant stalo, o kita ranka lenkiame pirštus žemyn ir palaikome. Visus pratimus kartojame 6-8 kartus abiem rankoms.